Labas vakaras, sveiki atvykę į Uostamiestį. Bet Safe Lietuvos krepšinio lyga sveikinasi su jumis iš Klaipėdos Švyturio arena. Labai gražių fonų čia mūsų ekranuose. Klaipėdos Neptūnas žais namų rungtynes ir susitiks su Alytaus Dzūkijos krepšininkais. O Markas Vytis Mačiulis gynasi prieš jį, Paulius Petrilevičius iš po krepšio nuo lentos, tamt komandos lyderis ir buvo Paulius Petrilevičius. Deividas Gailius iš trijų taškų zonos, iš pavojingiausio Lietuvos krepšininkų krepšininkų yra būtent jis. O čia vienas iš Lietuvos krepšinio lygos simbolius, Steponas Zabrauskas, sugrįžta ir tai padarė vien tiksliais tritaškais Deividas Gailius. Danisevičius meto dar vieną dvitaškį ir šį kartą pataiko Paulius Danisevičius. Geras Grantas. O krepšių metimas gavosi sudėtingas. Jo diela. Dar dviejų varžovų. Drąsos netrūksta, tačiau tikslumo pašikštėjo dabar Klaipėdos Neptūnas. O čia Džerajus Grantas iš viršaus. Kisielius iš toli, netiksliai meta Laimonas Kisielius. Kamuolys atšoko labai toli prie tų taškų linijos. Kaip čia sužaidžia Lorenzo Williamsas. Kamuolys Domarkas. Perdavimas Pauliui Petrilevičiui. Šiandien jis siaučia ir 33-36. Klaipėdos Neptūnas turi 3 taškų deficitą pasibaigus antrajam rungtynių kėliniui. Čia prasideda trečiasis ketvirtis ir Gytis pasitis, kad yra agresyviau žaisti prieš varžovą. Elaja Braunas labai drąsus. Zabrauskas atsikrepšinė žiūri, renkasi atlikti perdavimą iš toliai, pataiko. Jis taip pat atkovojo 3 kamuolius. Aišku, iki prastų skaičių dar tolokai, bet rungtynės dar tikrai nesibaigė. 2 taškai su pražanga. Danisevičius. Ir čia kaip ant lėkštutės paduotas perdavimas. Kovotas kamuolys puolime. Tomas Delininkaitis. 3 taškai. Ir čia iš Urlepos koks įsiutęs. Klaipėdos komanda. Remas Kanteris. Jo verčiau krepšio. Metimas sunkus. Domarkas, kokį greitį pademonstruoja rungtynių pabaigoje. Zabrauskas turėjo laiko prisitaikyti ir čia galima rengti. Netikslių tolimų šūvių nepavyko. Zabrauskas skuodė greitą taką. Ten kamerą laukia Grantas iš viršaus. Tai tokie reikiai Petrilevičius. Jį bando sunkti varžovai. Grantas išlepo bloką. Jie bomba vyksta čia Klaipėdo Švyturio arenoje. Osvaldo Polisevičius. Nepataiko antrosios. Salaja Braunas pasima kamuolį. Metimas per pusę aikštės ir viskas. Baigėsi rungtynės Uostamiestyje. 70-68. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Įspūdingos rungtynės Klaipėdoje. Turbūt mažai kas tikėjosi tokios įspūdingos kovos. Deividas Gailius, rezultatyviausias Neptūno krepšininkas, 15 taškų jo sąskaitoje. 15 Alytaus Dzūkijai surinko Elaja Braunas. Neptūnas kovojo dėl kamuolių geriau, nepaisant to, kad dažniau klydo. Uostamiesčio krepšininkai laimi ir na, bent jau laikinai kyla į antrąją poziciją, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos turnyrinėje lentelėje.